Na? It's alive! It's alive! Tai vat, turim starlečiuką, užsikūrė viskas tvarkingai. Akumas biškį buvo nusėdęs. Smei, kad darysim tokį bairį. Tiksliau, aš darysiu, nežinau, ar dar kažkas prisijungs. Bet, žodžiu, smei, kad maloniai kviečiami atvykti, tiksliau, prisijungti. Nu, nežinau dar tiksliai kur, bet smei, kad Kaune su starletu varysim pašaudyti biškį per išmetimą launčą per naujus metus. Vietoj fejerverkų padarysim launčą. Tai toksai kaip ir legalus metas pašaudyti. Esmė, kad tokia kaip vizija yra didžiausia, tai kad atvarytų, prisijungtų kažkas iš jūsų, žodžiu, kažkas, kas turi mašiną, kur yra launčas ten, flat shiftai ir visokiai panašiai, kur gali pašaudyti. Taip sakant, nu, tas vat fejerverkų atstojimas, tai susirinkt kažkeliese, kiek, aišku, įmanu, nu, kiek, kuo daugiau, tuo smagiau. Ir pašaudyti per naujus vietoj fejerverkų. Gal ir fejerverką irgi kartu kokį iššauti. Arba nuo launčio uždegti fejerverką, pavyzdžiui, nuo išmetimo, nežinau, ar taip įmanoma yra, tai pabandyti. Tai va, žodžiu, toksai planas chuliganas ir galbūt kažkas norit prisijungti, jeigu norit, tai tada, žodžiu, Facebook'e eventą sukursiu aš. Čia video prašyme rasit į Facebook'ą nuorodą į tą eventą, žodžiu, tai ten paspausit, žodžiu, ir jeigu norėsit prisijungsit, kažką parašysiu, nežinau. Reiks dar, aišku, ir bandyti kažkokį video susukt. Labai paprasta, nes reikia ir naujus metus atšvęsti, ne tik video sukt. Manau, kad visai bus linksma pastebėti fejerverką ir šauti iš išmetimo fejerverką. Čia toks labiau gal, aišku, kur, kai neturit ką veikti, nieko nesugalvoja, neturit pas ką švęsti, ar šiaip norit labai, labai įdomiau atšvęsti naujus negu paprastai, tai vat, gal šiaip tiesiog atvažiuoti ir pažiūrėti, kaip šaudo starletas. Gal ne tik starletas, gal, nu, ta prasme, gal ir jūs, jeigu turit kažką, tai tvarykit su savo. Žodžiu, pasakiau idėją, kas nori prisijungs. Aišku, jeigu nesi priplanavęs, ten kažkur tai sutiktų naujų, baisiausiai su visom giminim ir panašiai. Taip va, tiek ir norėjau. Žodžiu, susimatysim iš tikrųjų kitais metais tikrai, čia tas kanalas niekur nedings. Tie video apstoja, tai vienu metu vėl iškrenta keli, vėl apstoja, tai esmė, kad lėčiau kai kas. Esmė, kad daug visko vyksta. Ir daug ko dar nematėt. Kitais metais manau, kad biškį turėtų viskas prasijūdinti geriau, nes tas servisas, manau, irgi dar serviso nerodžiau, tai aprodysiu tiesiog, nežinau, nesijaučiu, kad pasirengęs jį parodyti, bet ką čia baisiausiai pasirengęs, tiesiog tvarkos nėra tokios, kokios norėčiau, bet yra kaip yra, tai tiesiog. Tai vat, smagu, kas sekat, kam dar vis įdomu kažkas tais. Tas kontentas kažkiek tai keičiasi, visada turi keistis kažkiek tai, nes, nu, taip sakant, nestovi vietoj gyvenime žmogus. Gerai, tai, žodžiu, gerų naujų, bet kokiu atveju linksmai atšvęskit ir tiek. Iki.